Susirinkusiems į Kėdainių Ekulino gimnazijos, buvusios Mergaičių gimnazijos, antrosios vidurinės mokyklos ir Atžalyno mokyklos 70 metų jubilėjaus baigiamą įminėjimą kažkas nusineša metus. Mokykla – tai dirbtuvė, kurioje formuojamas augančiosios kartos mąstymas. Reikia ją tvirtai laikyti rankose, jei nenori paleisti iš rankų ateities. Kaip protingai pasakėjai, nieko nesupratau. Man brangus visi tie prisiminimai. Iš tai nemanau, kad jie visi išnyko kaip dūmas neblaškomas vėjo. Man atrodo, kad jie paliko visi tą atmosferą, tą veržlumą, tą iniciatyvumą, kūrybiškumą, kurį išlaikote jūs. Kiekviena upė, didelė jį ar maža, turi savo pradžią. Mūsų upės pradžia – Mergaičių gimnazija. Įprasminusi garbingą praeitį, pradėjusi kurti savo istoriją. Šiuo metu ši upė – Atžalyno gimnazija. Plati ir skaidri, didelė ir veržli, kurianti ir ieškanti, gilinanti savo vagą. Tegul klesti mumyse, kas kilnu ir teisinga. Išgirskime visus, kurie šaukiasi pagalbos. Tegul kiekvieni ateinantieji metai mums būna svarbus, pilni įdomių akimirkų, įtempto darbo, pasitenkinimo rezultatais. Tegul ir toliau mus ryšo tarpusavio supratimas, pareiga, geranoriškumą. Ir šiandien buvo labai gražiai simbolika. 7-metė, 70-mečio proga sveikino 700 mokinių. Linkiu, kad 8-metė, 80-mečio proga sveikintų 800 mokinių. Šitą mokyklą dirbti pajutau tokius turbūt visų labai jautrių žmogiškų santykius ir visų bendrą norą, kad šitą mokyklą lydėtų sėkmė. Štai jūs ir turite savo puikią, nuostabią gimnaziją, kurios vardas skamba visoje Lietuvoje. Mes tai pastebim ir kartais net ir pavydim. Taigi mano linkėjimas būtų, kad tas garsas dar labiau skambėtų. Pasaulio išmintis byloja, kad žmogus nevaldo laiko, ne? Bet iš tikrųjų yra tas toksai kitoks laikas. Džiaugsmo laikis, kai iš tikrųjų išgyvenam tą minutę tarsi 70 metų. Ir aš labai džiaugiuosi ir didžiuojuosi šitą mokyklą. Ir iš tikrųjų džiaugiuosi, kad jūs visi sugebėjo tą džiaugsmo laiką suvesti į vienį. Simbolį dovanojam to džiaugsmo laikio, kad jūs jį prisimintumėt ilgiau ir tęstumėt. Ir labai svarbu, mėly gimnazistai, kad jūs pasirinko šitą gimnaziją, o jūs, mėly mokytojai, buvę ir esami, kad jūs tikrai turite išskirtinę profesiją, įprasminti save kituose. Sėkmės jums. Atžalynas visus 70 metų Kėdainių krašte buvo kažkuo tai išskirtinis. Buvo pasiūlyta iš bendruomenės daug pavadinimų ir buvo pasirinktas Atžalyno vardas. Iš tikrųjų buvo labai daug gerų mokytojų, su kuriais tos 4 metus besimokinami tikrai praleidome gerai laiką. Yra mokytojų, kuriuos prisiminsiu už tai, kad privertė išmokti. Aišku, buvo mokytojų, kurie ir buvo parašę man dvejetą. Ačiū matematikos mokytojai. Visokių dalykų buvo. Dėl to visą tai, ką patyrėjau Atžalyne, man davė labai daug. Žmogaus protas viską atrankina 3 raktais. Skaitmeniu, raide, nata. Balta nemigo naktį, tyla užgesink,
laikas smėlis po kojų. Tavo žodis mirtis, tolsta ostas giliai paskadimus viltis. Mano matrica tu, mano saulė akmuo, mano žodžiai lietus, mano meilė ruduo, mano dievo žolė, mano žiogas ore, stygos dangui, mūsų delne. Smagiausia buvo mokykloje, aišku, po pamokinė veikla. Atsimenu mokyklos koncertus, kai smagiausia būdavo pačiai dainuoti ir šokti. Avangardus, kai patys siūdavome rūbus ir juos demonstruodavom. Taip pat praktinio mokymo firma Auksinis ryšys, kur taip pat mokiausi ekonominiai klasei ir turėjau ne vienus metus galimybę tenais padirbėti. Taip pat važiuodavome į mugės. Tai būdavo nuostabi patirtis. Na kągi, apie naująją šią klasę. Čia toks ir įdomumas, kad šiais metais atžalinėje vietoj 27 klasių komplektų atsirado 28-asis. Būk pasiryžęs! Visą tą gandalį! Sėdėjo užrytė ir baltą bandykloj, krasnojo jos mintį ir šokai įdėjo. Reikia projekto atžalino mokyklą, penkinė klasė. O nuo rugsėjo pirmos dienos visi mokiniai šios mokyklos įsigijo ženkliukus, tai yra mūsų simbolika, tai į skolą kol kas. Aš dovanoju, nes nespėjau nusipirkti, dovanoju ir D klasės nariams po ženkliuką. Na, į šitą klasę yra pakviesti dar ne visai suvaikėję tėvai. Na, bet ir ne visai tokie išaugę, tai iš mokyklinio amžiaus. Ir jie visi yra baigę šitą mokyklą, anksčiau ir vėliau. Ir būtent dar visų mūsų vaikai mokinasi dabar šioje mokykloje. Ponas direktoriau, didelio nuostolio gal net nešim. Ateisim visi su savo krepšeliais, kas su Maksimos maišiu, kas su obolių krepšiu. Ir didelio nuostolio mokykloje tikrai nebus. Šiaip jau šito projekto tikslas yra didinti bendradarbiavimą tarp mokytojų, mokinių, tėvų. Ta mokykla turi išlikti mokykla, o ne kaip dabar paslaugų teikėja. Mūsų laikys mes įdavom į mokyklą, tikrai neįdavom čia mokytis vien tik tai, mums būdavo labai fainai čia teikti. Nes mūsų laikais buvo patys blogiausi mokyti, tai buvo labai geri. Aš vis tik, aš labai mėgdavau žiūrėti per pamokas. Nu, ne vienas mokytis nenubūdė, nu pasijuokdavom ir labai smagu. Ja, nuostabiai išvykai Latvija, kuri, žinau, ir su ašarom, ir su džiaugsmu, su visko buvo. Nu, apie mokytą karalienę mūsų gyvenimą aš nepasakosiu, čia atskirą knygą galima rašyti. Mes? Taip. Nu, taigi pamokam, žinai, vėluodavo. Kodėl vėluodavo? Ne, nieks nevežė, atbėgau, sako. Atbėgau, įsivaizduoji, ten iš kažkokio kaimo atbėgo į mokyklą. Tai dabar paklausiu, ar atbėgo, ar atėjo. Vat su mokytoju Lukaševičiu, kada irgi prisiminėm, kartu buvome Moldavijoje. Nu, fantastiškai. Yra tam tikras paslaptis, kiek metų praėjo. Po šiai dienai darėm įžadus, kad nieks nesužinojo. Ir suprantat, kas yra įdomu, mes vat pasakojame, ne, ir yra klausimas kitas, tai jeigu iš jūsų dabar galvojate, ne, ar jūs apskritai mokėtės ar ne? Mes pasakojame tik tai apie tą gyvenimą. Ir žinot, vat aš susimašiau vieną tokį dalyką dabar sėdėm. Taigi būna toks klausimas, sako, ką jums davė mokykla? Žinot, aš jums atvirai pasakysiu, mokykla duoda labai daug fantastiškai, labai daug. Yra klausimas kitas, kaip mes sugebam visą tai paimti. Va čia yra pas didžiausias klausimas. Aš gailiuos vieno, kad, reiškia, su tais mokytojais, kurie mus vedė prie to gyvenimo, sakykim, to tikrojo gyvenimo, tos lengščio, per mažai bendravom, kad per mažai šnekėjom. Aš prisimenu nuostabius mokytojus, sakykim, Pimenovą, Kazimierą Muzikevičių, sakykim, tą pačią Lebedytę mokytoją,
Agatona Radzevičių. Nuostabų žmonės. Aš bandydavau visada išgirsti kiekvieną vaiką. Ir išgirsti ne tik tai, ką sako, bet visada bandydavau įsiklausyti tarp žodžių, ką jis dar norėtų pasakyti. Ir aš galvodavau, kad man kartais tai pavykdavo. Mane du metus mane mokino mokytoja Naujokienė. Biologija. Ateidavo į kontrolį, kontroliniai būdavo dažnas toksai dalykas. Sakydavo, šiandien, pavyzdžiui, yra sausio 29 diena, kino gimtadienis. Ir aš taip, mano gimtadienis. 10 ir galėjai iš kontrolinės. Tai aš pasakyti noriu vieną. Žinot, ir mokykitės, ir gyvenkite, tai yra smagu. Tai yra tikrai labai yra gera. Ir iš mokyklos, aš, pavyzdžiui, dabar, kaip pagalvoju, yra patys šauniausiai, gražiausiai prisiminimai. Šviesos efektų nebuvo, trys klasiokai guli ir su policais bliksė, fotoaparatais. Kodėl dabar dar yra geriau mokytis? Man labai aktuali tema yra neformalusis ugdymas. Mokyklos tampa gyvesnės, mokiniai nebūna užsidarę į savo dėžutes. Jie pradeda mąstyti plačiau ir veikti efektyviau. Smelė užmėmus mokyklą. Taip, mes bendrauti pradėjom šitoje mokykloje. Klasė 308 kabinetas, o tavo buvo 307, taip? Tai per sieną mes gyvenam. Aš buvau, tarkime, 12-kas, jis buvo 11-kė. Mes, turbūt, 12-kai klasėje pradėjom labai daug visokių veiklų. Mokykloje ir už mokyklos, kai buvau, pradėjom vykdyti, tai prasidėjo bendravimas. Persivertė viskas ir susirutuliojo, kad mes dabar esam kartu. Džiaugiasi obuoliais lūštančiais sodais, aruodais pilnais grūdų, gausiu šių metų derliumi. Tik tai jūsų aruodas tuščias. Savo pirmąsias saulės jūs pasėjot rugsėjo pirmąją ir derliumi jumsi pavasarį. Trumpiniai ir būdavo, aš strazdas. Mes su jie vienam suolės sėdėjom, tai labai mūsų smagu būdavo. Nu, krietuolis, Jonušas, Jošiai, Macijauskas, Maušas, viskas būdavo sutrumpinta, viskas visiems labai aišku. Patekalai buvo standartiniai, maždaug kaip 11 metų. Pradėsiu nuo apatinio patiekalo. Tai būdavo juoda duona, kuri kainuoja 1 kapeiką. Paskui 5 kapeikos, tai buvo... Ne, 5 kapeikos buvo barštukai, barštų striupa. Tai būdavo jau aukštesnis lygis, kur savo galėdavo mūsų. Spurga, 8 centai ir su arbata, tai yra 8 kapeikos ir arbata bent 10. Tai būdavo iš tokių standartinių patiekalų, kur turbūt 90% visų mokinių valgydavo. Jau tas lygis, kur aukštesnis būdavo, kur leisdavai savo, tai būdavo, kas kai dabar patsimenu, metalinės lėkštelės tokios. Ir taip labai keistai būdavo įdėtas maistas, bet jis vis tiek būdavo švarios ir sausos. Nes tas kodėtas, kaip įeidavo, taip galėdavo ir šlėktis. Ir panašių, ko nieko nebūdavo. Ir tų kruopų, kaip žinote, kaip tų tokių kaip rutuliukų būdavo. Tai va, toks būdavo, ai, tada gurkai dėdavo raukinį. Jo, geriau sakydom gal, kad nedėtų to gurkų. Tai va, tokie būdavo mūsų tie, sakykim, patiekalai. Nu, labai jau aukštas lygis būdavo, kada būdavo viršų bulių cepinimai. Bet buvom, nebuvom alkani, buvom patenkinti, nes pagrindinis mūsų gėrimas būdavo tai valgykloje, kur kiek ten 30 kriauklių su vandeniu. Ir tiesiog būdavo tiesiai iš to kraniuko vandens atsikiriam laimingi duoną už kamną mums kastuotimą. Leiskite palinkėti jums, kad jūsų namai sudarytų sąlygas vaikams patirti sėkmę, padėtų pagrindus tapti laimingais ir kad jūs visi ir visada čia būtumėt laimingi. Shut up.
paminėti mokyklos 70-metį. Atsistokit ir pasakykit tų, kurių nėra. Direktorius Stasys Nekrašas. Istorijos mokytoja Elona Petraitinė Manauklės ir mano klasiokas Visoldas Bacevičius. Janina Kasmovskaitė, istorijos mokytojas Šekonis, mokytojas Bernotas, mokytojas Repčys, mokytoja Meškytė, mokytoja Ženiauskėdė, direktorius Grygas, mokytoja Paplauskaitė. Mūsų neskiria mylios, mūsų skiria tik penkios stotelės. Žadi atvažiuoti, bet keliame tik dėl tą kelią. Aš vėl sutrikęs priblokštą sulėtinu srautą. Tavo gražumą išvydęs tenai, apsigalvok, jeigu ką gyvenu aš čiai. Baigė šitą mokyklą mano sesuo, baigė šitą mokyklą mano būtų sūnus. Ir aš tikrai džiaugiuosi, kad ir tais laikais, kad aš mokiausi, jinai buvo pati geriausia Kėdainių rajone. Taip ir šiandien Atžalyno gimnazija yra tikrai pati geriausia Kėdainių rajone. Ir dabar jaunimas sako, kad ai, visas žinias galima Google rasti. Aš galvoju, kad visos vis dėlto žinios ir išmintis tai yra knygose. Ir kaip galima ateiti į šventę be dovanos, taigi aš dovanoju mokyklai knygas. Negalvokit, kad šitie vyrai šitie, jie visi yra baigę antrą vidurinę arba Žalyno mokyklą. Sutrumpinti visą tai, ką pasakiau, tai linkėjimai ir sveikinimai nuo donorų. Muzikos mokyklos kolektyvas sveikina ir linki, kad gero darbo rezultatais būtumėt turtingi. Te dar ilgai gyvuoja Atžalynas, veši, klesti, o tai, kas į eilės netilpo, leisim muzikai pratesti. Reikėjo pasirinkti, kur mokysis mano vaikas, be abejo, nekylo nei menkiausias abejonės, kad, na, tai turi būti čia. Kad jūs mokate išauginti ir išauginote ne vieną ąžuolą, kad jūs esat išmintingi, kūrybingi, drąsūs, draugiški ir šilti žmonės, kad
Sakyčiau, pirmą kartą matau, kad šitiek daug susirinko svečių į gimtadienį, ne tik iš Lietuvos, bet ir iš Latvijos, kad jūs sugebat priimti visus šiltai, tas aišku. Mes jum linkime tvirtos, derlingos Lietuvos, supratingų ir pažadus ištesinčių tėvų. Pasiek mokyklą.